Šiandien laidoje vasara tiesiogiai. Šalia jo turi būti labai labai stipri moteris. I've pledged at least half my wealth. Aš daviau pažadą pusę savo turto per savo gyvenimą ir po mirties atiduoti labdaringoms veikloms. Manau, kad turtingi turėtų turtu pasidalinti su kitais, nes jiems pasisekė. Nuo pat mažumės aš juokaudavau, kad mano vaikai niekada negaus mano pinigų, nes jie atiteks šunų prieglaudai. Ar klausėte, ar metų skirtumą jaučiu? Visiškai nejaučiu. Šiandien per Lietuvos ryto televiziją. Prieš išeidami palikite pasaulį geresniu, nei jis buvo.